Sveiki visi, štai matote Viessmann šildymo katilą Vitodens 100 ir programuojamą termostatą Vitotrol 100. Nėra jisai labai išmanus ir išvaizdus, dėl to mes jį pakeisime į išmanų termostatą Nest. Viessmann termostatas jungiasi dviem laidais, vienas eina prie NO, kitas prie COM. Tokiu pačiu būdu galima sujungti Nest termostato HeatLink su katilu. Matome schemą, jungtis 1, 2, 3. Instrukcijoje matome, kad antroji atitinka COM jungtį, o trečioji NO. Dėl to galime sujungti tuo pat būdu, kaip ir buvo sujungtas Viessmann termostatas. Na, o čia bendra HeatLinko pajungimo schema. Jam reikalinga įtampa, jungtis N ir L. Taip pat jau minėti antra ir trečia jungtis valdymui šildymo. Na, o T1 ir T2 bus panaudoti senieji laidai į svetainę ir jie bus Nest termostato maitinimo laidai. Tai čia buvo vienas pajungimo būdas, kurio aš dėja neišbandžiau, o išbandžiau OpenTerm pajungimo būdą. Mano katilas palaiko šį protokolą, Nest termostato naujovė trečioji kartoje ir buvo šio protokolo palaikymas. OpenTerm protokolas ir pajungimas yra išmanesnis tuo, kad papildomai gali kontroliuoti, kada turi būti paruoštas boileris karšto vandens ir kokios temperatūros jame vanduo turėtų būti. Čia matome bendrą OpenTerm protokolų pajungimo schemą, o T ir T laidais yra tiekiama žemos įtampos srovės, dėl to tai yra, mano nuomonė, saugesnis variantas negu pirmas, kuriame naudojama aukšta įtampa. Matome katilo instrukcijoje pajungimo jungtis. Mūsų domina C pajungimo linija, B dalis, tai yra jungtis pažymėtos 1 ir 2, yra skirtos prijungti OpenTerm prietaisą. Gyvai ši detalė atrodo štai taip ir iš pirmos ir antros jungties kabelis keliauja į HeatLinką ir jungiasi prie OT1 ir OT2. Senojo termostato laidą atjungiau nuo katilo, pasižymėjau jį, jeigu prireiktų ateityje grįžti. Na, o senąjį termostato laidą panaudojau sujungti HeatLinką su pačiu termostatu. Šis laidas keliauja į svetainę ir jungiasi su Nest termostato baze. Galiausiai tai reikia pajungti maitinimą HeatLinkui, jungiasi prie N ir L. Toliau įjungiame įtampą, grįžtame į svetainę, uždiname termostatą ant bazės. Reikės jums praeiti pirmą nustatymo vedlį, nustatyti sistemos parametrus ir termostatas pradės mokintis. Trumpa demonstracija. Užstatome, kad kambaryje norime 24,5 laipsnių. Nuotoliniu būdu termostatas gauna komandą, reaguoja ir akimirksniu katilas persijungia į šildymo režimą. Sumažiname temperatūrą ir katilas šildymo procedūrą baigia.